Ką sakė lelija? Ar girdi būgno trenksmą? Bum! Girdi gedulingą moteriškės giesmę, girdi vaidilų šauksmą. Su ilgais raudonais drabužiais stovi ant laužo indo pati. Liepsna supa ją ir jos mirusi vyrą. Bet moteriškė galvoja ne apie jį, bet apie kitą, čia pat stovinti gyvą. Galvoja apie tą, kieno žvilgsniai degina jo širdį labiau už ugnį. Argi gali širdies karštį užgesinti laužo liepsna? Nieko aš čia nesuprantu, tarė Girdutė. Tai mano tokia pasaka, atsakė lelija. Ką pasakė vijoklė? Ant aukštos salos, prie siauro keliuko, stovi sena riterių pilis. Gebenės šakos, lipdamos į viršų, tirštai kloja raudonas mūro sienas. Žali lapai dengia visą balkoną. Balkone stovi mergaitė gražuolė, pasilenkusi per turėklą ir žiūri žemyn į keliuką. Kaip gražiai šlama jos šilko drabužiai. Argi jis neateis, atsidūsta ji. Ar tu kalbi apie Kajų? Paklausė Gerda. Aš tik sakau pasaką, savo svajones, atsiliepė Žolynas. Ką pasakė palazdys? Tarp medžių kaba ant virvių ilga lenta. Tai supynė. Ten sėdėdamos supasi dvi mažos, gražios mergytės, su baltais kaip sniego drabužiais ir plevėsuojančiais žalio šilko kaspinais prie skrybėlaičių. Broliukas, vyresnis už jas, stovi stačias supyniai, apsikabinęs virvę, kad neiškristų. Vienoje rankoje laiko mažą puoduką su muilo putomis, o kitoj molinį vamzdelį ir leidžia burbulus. Šunelis gaudo, virsta ir niršdamas loja. Gal ir graži, tik tokia liūdna ir nieko nesakai apie mano mielą Kajų. Ką sakė Jacintas? Buvo kartą 3 gražios ir linksmos seserys. Šoko jos susikabinusios už rankų prie ežero mėnesio šviesoj. Pakvipo gardžiai oras ir mergaitės pasislėpė į mišką. Kvepėjimas darėsi vis didesnis, vis gardesnis ir iš tankynės išnėrė 3 grabai, slinkdami į ežero krantą. Juose gulėjo 3 seserės gražuolės. Vakaro varpas skamba už numirusias. Jūsų pasaka mane graudina, tarė Girdutė. Jūs taip labai kvepiate, jog turiu galvoti apie mirusias mergaites. Oi, argi Kajus tikrai miręs, bet rožės buvo po žemę ir sako, kad jo tenai nėra. Din, din, skambėjo Jacintų varpeliai. Mes skambam ne už Kajų, mes jo nepažįstam. Gerda priėjo prie snudės, žibančios iš žalios žolės. Tu esi kaip maža skaisti saulutė, tarė Gerda. Pasakyk, kur galėčiau rasti savo jaunų dienų draugą. Snudė kaip žiburys švietė ir žiūrėjo į Gerdą. Paskui sugiedojo savo giesmelę, bet tenai nebuvo nei žodžio apie Kajų. Buvo pirmoji pavasario diena, karšta saulė švietė į mažą kiemelį. Jos spinduliai glostė gretimų namų sieną, o pagal tą sieną ką tik iš žemės išlindę žydėjo geltonos gėlelės, žibančios saulės šviesoj kaip auksas. Kieme išsinešus krėslą sėdėjo sena moteris. Jos anūkė, tarnaujanti graži mergaitė, atėjo pas ją ir pabučiavo. Tame pabučiavime buvo auksas, grynas širdies auksas. Vargšė mano senelė, atsiduso Gerda. Ji bus labai pasiilgusi manęs, bus pasiilgusi ir Kajaus, bet aš greit grįšiu ir parvesiu jį. Nėra ko daugiau klausinėti tų žolynų. Jie nieko daugiau nežino, tik savo giesmeles. Ji pasikaišė sijonėlį, kad greičiau galėtų bėgti ir šoko per narcizą, o tas jį paukšt sudavė per kojas. Tada jis sustojo, pažiūrėjo į liekną žolynėlį ir paklausė pasilenkusi jį. Tu gal žinai ką? Kągi pasakė narcizas? O, kaip aš kvepiu. Aukštai pastogiai, mažam kambarėlį stovi maža šokėja. Balta suknelė džiūva pakabinta ant stogo. Mergaitė apsivelka ją, kaklą apsiriša skaisčiai geltona skarele, kuri dar labiau atmuša suknelės baltumą. Aš joj matau pats save,
Tai man nerūpi, atsiliepė Gerda. Ką man tai pasakoji? Ir ji nubėgo į daržo galą. Varteliai buvo uždaryti, bet mergaitė stipriai patraukė surūdijusią velkę, varteliai atsidarė ir Gerda basa šoko bėgti keliu. Pagaliau pavargo, nebegalėjo toliau bėgti ir atsisėdo ant akmens. Apsidairius jį pamatė, kad vasara jau praėjo, buvo jau geras ruduo. Viešpatie, kaip užgaišau, ore jau ruduo, nėra kada ilsėtis, tarė Gerda ir vėl ėmė bėgti. O kaip skaudėjo jai kojas. Aplink buvo tuščia ir šalta. Pailgi žilvičių lapeliai buvo visai pageltę, rūkas gulė ant jų rasos lašais ir varvėjo žemėn. Koks liūdnas buvo visas pasaulis.